Noriu pasidalinti vieno prancūzų rašytojo mintimis. Meną reikia mokėti pajusti, bet nebūtinai suprasti. Apie meno išjautimą mintimis, apie tai, kaip žmonės gyvenantys su regos negale gali įsilieti į meno pasaulį. Apie tai, kad neįgalumas netrukdo būti mene ir kaip garsinis vaizdavimas gali padėti neįgalių žmonių integracijai į visuomenę. Pokalbio tema – aklumas netrukdo pajusti meną. Ir į sceną šalia savęs aš noriu pakviesti neįgaliųjų naujojo teatro įkūrėją, režisierę bei aktorę Svetlaną Šulc ir Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos kultūros projektų vadovę Liną Puodžiūnę. Tai Lina, norėčiau pokalbį pradėti nuo klausimo bendrai apie meną ir meno sąvoką. Tai kas jūsų akimis yra menas ir kaip jisai plačiai yra paplitęs? Aš galvoju, kad vis tiek kalbėsiu nuo neregių pozicijos. Gerai? Šiandien. Ne nuo savęs. Tai galvoju, kad menas yra svarbus kiekvienam žmogui. Nesvarbu, jisai mato, nemato, girdi, negirdi, eina vienaip ar kitaip. Jam vienodai reikia vienokių ar kitokių meno formų. Kaip tas menas gali būti prieinamas, va čia apie tai mes turim visi pagalvoti, ar ne? Menininkai, kurdami, jie neturi galvoti, kad mano menas privalo būti prieinamas. Jie turi savo laisvę. Jie išreiškia savo požiūrį. Jie deklaruoja kažką arba tai, kas sukaupia savo matymą apie pasaulį, išreiškia taip. Ir mes tas formas ir išraiškas vienaip ar kitaip vartojame, aš taip pasakyčiau, ir augame turbūt, ar ne? Mūsų menas geba tada vesti per gyvenimą, auginti, atrasti prasmes. Tai, kad tas prasmes galėtų atrasti visi, tai turbūt reikalingos tam tikros priemonės ir būdai, kad būtų galima vartoti tą meną. Tai Lina, dabar, kadangi jau užsiminė apie tą meno gylį ir jo patyrimą, tai Svetlana, pakalbėkime plačiau apie pačią meno sąvoką ir įvertinkime jį kaip socialinį fenomeną ar kultūrinį reiškinį. Tai kaip, Svetlana, menas gali bendrai padėti žmogui gyvenančiam, tarkim, su bet kokia diagnoze? Kaip menas gali gydyti? Nu, aš manyčiau, kad meno gale tai tokie didžiuliai yra. Ir aš atsiminu, studijavau universitete dar kažkada, tai jau mes žinojom, kad Japonijoje yra atliekami eksperimentai su vaikais mokyklose, juos ugdo per meną. Ir iš tiesų, per verbaliką mes ne viską galim išsakyti savo emocijų, vis tiek žodžių kalba, jinai tokia skupoka yra, ne? Ir tą, ką tu gali išpiešti, išvaidinti, ką tai reiškia, visų menų sintezė. Taip, Lina, čia tarp kitko irgi teatro pedagogė turbūt, jo? Jeigu neklysto. Na va, tai jūs paliūdysit, kad tas susitapatinimas per teatrą yra didžiausias, ne? Per ką tu gali išgyti, per ką tu gali atpažinti save, ne? Atpažinti, atjausti, išverkt gal kažkokią savo kančią, dar neišverktą, ne? Arba, nu, tai yra tikrai tokie klodai, aš tai manau, kad visur, visame kame, visa mūsų kūrinyje yra sukurta. Ir man atrodo, kad ir mes turim būti tie kaip kūrėjo vaikai, ane, pasiduotai kūrybai. Bet tai gal nėra paprasta, nes turi būti laisvas žmogus. Nes kūryba ir laisvė turbūt yra koja koja, ne? Čia dvi tokios kojos, kur du sparnai, tarkim. Kūryba be laisvės aš neįsivaizduoju. Be laisvės tos dvasinės aš turiu omenyje, ne? Nes tu gali būti už grotų ir būti labai laisvas. Tai
Nežinau, nebent su konkrečiais atvejais galėčiau papasakoti, kaip tarkim mūsų teatre, kokius aš matau dalykus, ne, ant savęs pačios, nes mūsų teatre vaidina ir dirba viskuo vadybininkai, aktoriai, kas čia dar pas mus, buhalteriai, administratoriai, visi turintys įvairias negalės, ne, ir regėjimo, klausos, psichikos, judėjimo, fizinė, ten tarkim, jeigu nu, vėžys ar ten dar kažkas, ne, tai irgi tos nematomos negalios, kurios žmogus gyvenimo eigoje, jis iškrenta iš to kelio, tarkim, to važiavo, kartais mes įsibėgėjam, užmirštam, pamirštam viską, važiuojam, viskas taip juda aplinkui, tukt, iškrito, tada apsidairai, užsigydai žaizdą, ateini į teatrą pas mus, pabūni, patiki ir pamatai, kad gali gyventi kitą kokybę. Tai čia, oi, čia galiu kalbėti ir kalbėti, bet aš gal duosiu. Taip, mes apie neįgaliųjų dar naują teatrą pakalbėsim ir plačiau vėliau. Tai Lina, dabar aš noriu sugrįžti prie jūsų, kadangi visas renginys yra skirtas žmonėms su negale ir mes kalbame apie tai, kaip visuomenė turi tapti labiau atvira. Ir dabar, kadangi mes kalbame apie meną, tai aš noriu paklausti jūsų klausimo, kas jūs pačią skatina prisidėti prie to meno kūrimo, kad ta visuomenė taptų vis atviresnė menui ir neįgaliesiems žmonėms. Taip, tai pirmiausia, turėčiau pasakyti, kad aš meno nekuriu, bet ieškau būdų ir priemonių, kaip paskatinti menininkus arba meno edukatorius kurti tokius produktus, kad jie būtų prieinami regos negalę turintiems žmonėms. Ir man džiugiausia yra tai, kad jaunųjų kūrėjų tarpe tikrai atsiranda labai daug menininkų, kurie pradeda eiti tuo keliu, kurie užsikabina pažinę žmogų turintį regos negalę, pažinę jo pasaulį, pažinę jo galimybę prisitaikyti, galimybę gyventi pilnavertiškai ir įgavę tos stiprybės ir to impulso, kuria kartu. Ir Lietuva tikrai yra turtinga tokių naujų ieškojimų ir projektų. Tikrai tenka pavažinėti į įvairias šalis ir pasižiūrėti, kaip ten, kokiu keliu ten eina meno prieinamumas, įvairių meno šakų prieinamumas žmonėms su regos negale. Tai mes esame tie, kurie stebiname savo projektais kitų šalių neregius. Nežinau, ar mene galima pirmauti. Nežinau. Prieinamame mene galbūt. Taip, nu, turbūt, bet tai yra formos, tai yra būdai. Ir čia yra visiška laisvė atrasti dar naujas kryptis, naujus horizontus atverti. Ir aš tikrai noriu paminėti tuos nuostabius žmonės. Tai yra režisierė Karolina Žernytė, kuri su savo pojūčių teatru, su savo ieškojimais, ji ne tik nematančiam žmogui atveria tuos meno horizontus ir tas galimybės patirti pojūčių paveikslus, pavyzdžiui, taktilinius pojūčių paveikslus, neveltui aš knygą atsinešiau, kad noriu ją ir rodyti. Bet tuo pačiu tie naujai atrasti būdai ir priemonės, jie be galo yra įdomus ir regintiems. Tai nėra kažkas tokio, kas specializuotai tik tais nematančiam žmogui ir visiems kitiems visiškai tai na, neaktualu, neįdomu ir panašiai. Tikrai ne. Ir man tai, kai kada važinėjant ir po Lietuvą su tais projektais, nustebina kai kurių kultūrininkų, kultūroje dirbančių žmonių, pavyzdžiui, tokia replika. Jie pabūna renginiai ir sako, o prie ko čia tie aklieji? O kas čia? Tai tada tu taip galvoji, pala. Kažkur mes čia judam labai teisingą linkmę. Būtent apie garsinį vaizdavimą mes dar pakalbėsim truputėlį vėliau ir Svetlana, aš noriu sugrįžti jūs ir kadangi mene jūs sukatės, man atrodo, kone visą savo gyvenimą ir kitu atveju, manau, jūs net ir kvepuojate menu. Tai aš norėčiau paklausti jūsų iš asmeninės patirties, kaip menas Lietuvoje ypač yra prieinamas visiems? Kur yra vietų, kurias gali neįgalėjų žmonės atsigręžti, nuvykti ir patirti tą meną?
Nu, tikrai džiugu, kad daugėtų galimybių, va, kaip Lina ir minėjo, ne, yra tas garsinis jau spektaklių vaizdavimas, kur tu gali ateiti, užsidėjęs ausines ir per garsą, per klausą, ne, išgirsti spektaklį, pamatyti va, savo regėjimą perversti į girdimą informaciją. Taip pat labai gražu, kad kultūros ministerija, tarkim, irgi jau priima mus vertina kaip tolygius kultūros puoselėtojus, kūrėjus ir mums suteikia galimybės, ta neparemia projektus, kad mes galim kartu su sveikaisiais kūrėjais kurti spektaklius ir rodyti spektaklius. Čia irgi prieinamumas, ne, yra, tarkim, yra tokia programa, turbūt, nežinau, čia gal žinoma visiems, kultūros pasas. Tai čia Lietuvos mastu visose ugdymo institucijose. Tai labai daug kažkaip mus kviečia mokyklos į kaimus ir rajonus važiuoti, rodyti, priima mus lygiaverčiai. Jie turi rinktis, nes pasiūlai yra ten tūkstančiais, mes pasižiūrėjom daugybę ten pasiūlymų. Kažkodėl mums skambina, mums kviečia, tas prieinamumas, jie to pačiu rodo savo vaikus, ne, ugdo, rodydami, kad nėra tos atskirties mene, nu nėra. Pritaikymas irgi, aš žiūriu dabar, vat, tarkim, nu ten dramos teatras, aišku, vat, kur statosi naujai pastatai, tai labai gražu pritaikymas tas jau yra. Aišku, senuose istoriniuose pastatuose turbūt nelabai ir įmanoma pritaikyti, nu, kaip tarkim šitam pastate. Tarkim, vežimėlį įsijūdančius žmonės, bet yra pandusai, mes esame įsigiję, ne? Nes mus valstybė neremia, bet yra, žinokit, begalybė daug nuostabių žmonių, kurie paremia. Taip, verslinkai suteikia mus, tarkim, lėšų, mes nusiperkam pandusus ir tam savo Jakšto gatvėje mes esam, Jakšto 9, ten Vaidilos teatras, ten įsivaizduojat laiptai, ten aišku nėra pritaikymo, tai mes tos pandusus galim užvežti žmogų judantį. Tai tą prieinamumą derinam kartu su patys bandom irgi išspręsti, tarėmės su institucijom, o šiaip aš galvoju, kad tarkim, scenoje, teatre visiems yra lygios galimybės. Nes tu gali, jeigu turi noro, turi ketinimą, kad žmogus būtų ir pats žmogus nori, ir jis prisitaikys. Prisitaikys ir teatre tu net nematysi kažkokių ten negalių, matysi meno kūrinį, spektaklį kažkokį ir būsi sujaudintas to spektaklio, o nesujaudintas negalės. Tai... Taip. Ir dabar, Svetlana, mes pokalbį jau kelis kartus paminėjom žodžius garsinės vaizdavimas ir jūs pati paminėjot ir Lina. Tai Lina, kas yra garsinės vaizdavimas, nes man pačiam buvo tai labai didelė nuostaba, nes kadangi kai nebuvai susidūrę su tuo ir nežinai, tai aš manau, kad ir tarp mus stebinčių žmonių irgi bus tų, kurie nežino, kas yra garsinės vaizdavimas. Taip. Tai aš esu Lina, šiandien esu su balta sportinė kepuraitė, su fioletiniais plaukais, tokiais banguotais, poilgiais, su juoda bliskute ir baltomis juostomis. Turiu tokį papuošalą su indiška mandala. Ant rankos pas mane yra nemažai apyrankių, tai yra medinės ir metalinės. Taip pat esu su juodom kelnėm, baltom kojinėm ir šviesiais sportiniais bateliais. Tai yra garsinis vaizdavimas. Supratote? Vaizdo komentaras, kitaip tariant. Kaip jis sparčiai populiarėjantis yra? Aš labai džiaugiuosi, kad jisai yra Lietuvoje profesionalus. Kad, bet aš dabar vakar grįžau iš Rumunijos ir ten vyko tarptautiniai mokymai 5 dienų, būtent garsinio vaizdavimo teatre tema. Tai rumunai džiaugiasi vienu spektakliu su garsiniu vaizdavimu ir 7 kino filmais, nes turėjo vieną festivalį, kuriame buvo pritaikytas garsinis vaizdavimas. Dėl ko aš tą pavyzdį sakau? Todėl, kad ten garsinį vaizdavimą rengia neregių komanda, pagalba su kažkuo reginčiu, nes regintis turi būti toje komandoje, bet visiškai neregių iniciatyva, todėl kad, na, nėra to. Ir daugelyje šalių yra taip. Tai mes Lietuvoje turime ne tik
studijas bakalauro, bet ir magistro. Ir net yra jau dabar vienas žmogus ruošiasi ginti daktaro vardą šioje temoje. Tai yra, mes labai toli pažengę šitoj srity, profesionalumo srity aš kalbu. Ir čia labai džiaugiuosi nuostabiu žmogum, kuris šitą profesionalumą kelia, tai yra Vilniaus universiteto dėstytoja Laura Nedzvegienė, kuri šiandien turėjo būti vietoj manęs, bet dėl tam tikrų aplinkybių aš ją pakeičiau. Todėl profesionaliai labai atsakyti į visus klausimus negaliu, nes disertacijos šitoj temai nesu apsigynusi, bet galiu pasakyti ir pasidžiaugti, kad žingsniai padaryti labai dideli, kad teatre jau mes turim tikrai Lietuvoje virš 15 spektaklių su garsiniu vaizdavimu, mes turime kino filmų. Kitas dalykas, kas labai džiugina, kad muziejai jau padarė savo didelį žingsnį į priekį prieinamume. Ir jie jau žino, kas yra garsinis vaizdavimas. Jie jau kreipiasi dėl savo audio gidų papildymo garsinių vaizdavimų. Ir šita lavina jau per Lietuvos muziejus ritasi. Ir tas yra labai džiugu. Dar labai svarbus žingsnis mūsų kelyje ir mūsų kovoje už garsinį vaizdavimą tai būtų, kad kiekvienas lietuviškas filmas, kuris pasirodys, kuris bus sukurtas, turėtų garsinio vaizdavimo prieinamumą. Ir mes tikim, kad tai bus, nes einam tuo keliu, kad atsirastų garsinio vaizdavimo programėlė, kad galėtų neregiai atėję į kino teatrą lygiai vertiškai pažiūrėti filmą kartu su savo draugais ir taip toliau. Taip ir turėtų būti. Privalo. Taip ir bus. Taip ir bus. Aš tikiu tuo. Taip ir bus. Taip. Ir šiaip labai džiugu girdėti, kad tiek daug lina pozityvo yra šia tema ir kad mes esame labai jau pažengę garsinėme vaizdavime. Ir Svetlana, aš dar labai norėčiau pakalbėti apie teatrą, kuris uždega mano manimo norą gyventi iš naujo. Ir tai yra jūsų neįgaliųjų naujasis teatras. Ir man asmeniškai, aš kaip su juo susipažinau, man tai jisai toksai tyrumo šaltinis, nežinau, man jame telpa tiek daug emocijos, tiek daug meilės. Ir norisi paklausti jūsų pačios, kaip esate, kadangi jo įkūrėja, tai kaip prasidėjo jūsų ta teatro kelionė? Na, į teatro kelionę tai prasidėjo jau nuo pat vaikystės, turbūt, tenai šaknys, kai aš perskaitydavau kažkokią knygą ir būdavau tos knygos personažu ir man vaikai sakydavo, o kas tu šiandien? Įsikūnydavau kažkaip labai greitai, tai ir, o paskui jau paaugusi, iš kartono išsikarpydavau tokį teatrą nešiojamą ir vaikščiodavau po kiemus su lėlytėmis, ten tokį lėlių karpinių teatrą rodydavau, nors paskui studijas. Ir taip kelionė mano gyvenimo, kelionė susiklojo, kad viską palikau šone ir nuėjau dirbti su vaikais. Ir baigiau iki mokyklinio vaikų psichologiją, pedagogiką ir dirbau su vaikais. Ir štai prarandau didžiąją dalį regėjimo, turėjau nutraukti savo darbus, nes su vaikais jau vis tiek metodistė buvau, nebegalėjau dirbti. Ką veikti. Ir tukt, va taip maldoje ir prisiminiau. Taigi teatras kažkaip ir iš tikrųjų, tai man čia yra mistinis toks išgyvenimas, nes iš tiesų aš kaip teatrą buvau pamiršusi. Ir kai maldoje aš tiesiog pamačiau neįgaliųjų teatras. Nu, kad liktai, va, Dievas duotų man tokį atsakymą. Ir aš galvoju, nu, visiškas absurdas ir visiška nesąmonė. Kokie čia nes kai tu prarandi savo gebėjimus, tarkim, tampi neįgalus, bent jau mano buvo atveju taip, nes tuo metu dar nebuvo labai, dabar tai labai daug visi žino, ne, visi kalba, jūs kalbate ir visi kažkaip, jau dabar daug to yra, ne, tada aš atrodė, kad aš tik viena tokia nelaiminga ir galvoju, kokie čia neįgaliai, koks dar teatras, pažiūrėkit, jis yra 14 metų, 15 sezonas bus, tai va, labai įdomiai, taip susiklojo, kad buvo organizuojami kursai neįgaliesiams aktorinio,
meistriškumo. Ir aš kažkaip su tą grupę nuėjau, nes aš studijavau režisūrą prieš tai Klaipėdoje, o čia aktorinė kursai, nuėjau ir mes kaip diplominį darbą parodė mažajam teatre Pelninga vieta spektaklį. Ir jis susilaukė labai didelio pasisiekimo, aš sakė, darykit, darykit, kaip stipru, kaip jautru, nes tai buvo grinai į kultūrą orientuotas, ne integracija, ne į socialinę, ne kaip reiškinį, kad ten save realizuotų, o tiesiog statėm spektaklį. Ir tai labai stipriai paveikė kažkaip žiūrovas. Na va, ir tada ir įsteigėm, nusprendėm, kad tikrai to reikia, tą paliūdėjimą gavom. Ir iš tiesų labai džiaugiuosi, matydama didžiulius dalykus, žinokit. Man labai gražu klausyti, Svetlana, jūsų pasakojimą apie teatrą, nes matosi, iš jūsų tokia gera energija eina ir šiluma apie tai. Ir iš tikrųjų, aš nežinau, ar jūs sutiksit su manimi, bet mes kiekvienas žmogus turime visas galimybes veikti, tik mums kartais pritrūksta, mano nuomonė, tokio, kaip čia pasakius, galbūt tikėjimo grūdelio. Tai galbūt pakalbėkime apie tą tikėjimą, kaip jūs atrandate va, tą tikėjimą kurti tokius dalykus ir prisidėti prie to. Nu, mato, tikėjimas mane veža, tai kažkai. Tai yra, tai ne mano, tai yra dovana. Ne? Tarkim, mes kiekvienas turim savo kažkokias duotybės ir dovanas. Tai aš esu gavusi dovaną nemokamai iš mūsų kūrėjo. Ir tai yra didžiulis dalykas ir didžiulė dovana, ne? Nes nu, parašyta šventam rašte, ne? Jeigu turėtum nors grūdelio, va tiek tikėjimo, ne? Kaip grūdelis kalnus vartytum. Ir tai iš tikrųjų, matot, kaip yra, va, labai įdomu pastebėjau dalyką. Tarkim, ateina žmogus pas mūsų teatrą, kad ir sveiki ateina, ne? Ir turintis įvairias negalės įvairiai. Ir pas mane yra tiek daug tikėjimo jo galimybėmis, nes aš nematau ribų. Aš pati labai gal per greitai susitapatinu su žmonėmis, per arti gal, ne? Pati neturiu tų ribų ir man nėra tų ribų. Ir kai aš žiūriu žmogaus galimybės, kurias aš matau, va tokias, man nesvarbu, jis mato, juda kaip vežimėliu ir ten nepasitiki. Man atrodo, kad jis viską gali. Aš taip tikiu ir tas turbūt aktoriaus gal įtaigumas užkrečia tą žmogų ir jisai net nepaims, sako, aš čia padariau, aš galiu, o po to jis jau tiek įpranta, kad jam jau gaunasi savastis ir žmonės taip išlaisvėja ir tas pasitikėjimas juose auga, nes mes savo tikėjimu žmogumi jame sodinam ir kitas sėklas tikėjimą savimi. Na čia toks, žinot, yra... Besisukantis ratas. Taip. Lina, ir aš norėčiau prieš jau baigiant mūsų pokalbį, kadangi laikas labai greitai tirpsta, aš noriu paklausti jūsų asmeninės nuomonės. Ką jūs pati norėtumėte ištransliuoti tiems kūrėjams, kurie galbūt tokio yra stadijoje, kurie dvejoja? Ar pradėti kurti meną visiems žmonėms ir tiems, kurie su negale, ar visgi nekurti? Tai vat, kokia ta žinutė iš jūsų būtų? Iš manęs būtų žinutė, kad kūrėjas turi kurti. Jisai kuria taip, kaip jisai nori, kaip jisai gali, o prieinamumu turi rūpintis edukatoriai. Nes kūrėjas neturi galvoti, kad mano menas turi būti, aš kalbu apie meno turinį, kad mano turinys privalo būti kažkoks specializuotas. Nesąmonė. Tai yra taip, na, individualu ir ant tiek platu ir jokių būdų. Bet edukatoriai, jie turi galvoti, turi ieškoti būdų, priemonių. Ir tai yra be galo įdomu. Todėl, kad tai yra visiškai neįprasta. Visiškai atveriantis kažkokias nežinomas erdves. Ir kūrėjui tai ir yra turbūt va, tas stimulas įjungti vaizduotei, kai tu negali kažko padaryti. Kai tu turi padaryti, bet va, be kažko, kaip ir teatras be regėjimo, ar ne? Nu tai kaip? Ir ta nauja paieška yra tas variklis, kuris, ką aš jau ir minėjau trupučiuką, tarsi sukuria naujas meno kažkokias tai rūšis, kryptis, kurios yra įdomios visiems. Tai aš tiesiog
Galvoju, kad drąsiau eksperimentuokit. Ir Svetlana, vainikuojant mūsų pokalbį, aš tiesiog labai noriu pasidalinti jūsų arba jūsų darbuotojos mintimi. Jūs mane pataisysite, jeigu aš dabar suklysiu. Tai iš tikrųjų jūs esate minėjusi, kad jūsų teatre jūs priimate sielas, o sielos negalios neturi. Ir aš tiesiog noriu vainikuojant mūsų pokalbį užduoti klausimą, kas jūsų akimis yra negalia. Negalia. Negalia, kai kažko negalia, ne, jeigu tai pažodžiui jėmant. Jeigu turime galvoje žmogų, kurį mes dabar įvardinam Lietuvoje kaip neįkalo, ne, jis anksčiau buvo invalidai, ten dar kitaip pavadinimas, čia toksai žmogus, kuris turi tam tikrų sunkumų gyventi, vartoti įvairias vertybės, ne kultūrinės, dovanoti kažką, gyventi, jis turi prisitaikyti, nu, turi tam tikrus sunkumą, ne, specialių kažkokių tai poreikių, jam reikia, tarkim, lasdelės, arba reikia vežimėlio. Tai čia yra daugiau tokie kaip valstybės ir žmogaus santykis, aš manyčiau, ne, o... Oi, kaip nuo idėjo, mano mintis mastau. Tai, va, taip, nes valstybė turi rūpintis, ne, kažkaip padėti žmogui, tarkim, va, tas santykis. O šiaip man liktai jos kaip ir nėra, nu, kitų lygmenių žiūrint, taip, yra žmogus. Jis yra aukštas arba žemas. Labai stambesnis, arba toks įvairus, jis įvairus yra. Jisai blogiau mato, rudom akim, mėlynom, jisai ten trumpesnė koja, ilgesnė. Bet jis yra žmogus, vis tiek mes bendraujam su žmogumi, ne? Man, aišku, šiek tiek yra lengviau, nes aš nematau. Tai aš visiškai, aš jaučiu jį. Aš jaučiu, ką žmogus... ką jisai jaučia, ką jis man transliuoja. O matymas, kaip Sokratas sakė, mūsų pojūčiai mus kartais apgauna ir labai dažnai, ne? Nes mes automatiškai kartais linkę vertinti iš ankstesnių nuostatų, taip, tarkim, ten vežimėlį arba ten, tarkim, aš dabar vat, norėjau studijuoti. Nu, ir dabar studijuoju, aišku. Dar vieną truputį specialybę noriu pasitobulinti ir reikia praeiti sveikatos gal pažymą. Ir man gydytojas parašė, negali studijuoti. Aš sakau, ką jūs rašot, kodėl? Tai jūs sako, jūs nematot. Tai kas, aš pasipiktinau, aš ten apsiverkiau, sakau, kaip jūs taip galit rašyti? Jis sako, o tai jeigu jūs eisit ir nugriūsit, o kas atsakys? Aš? Ir viskas, jis man parašė, kad aš negaliu ir aš turėjau kreiptis į lygių galimybių važiuoti, į ministeriją sveikatos, kad man kažko paskambintų, kitų kelių padarytų. Tai bet tas nežinojimas ir labai gražu ir labai sveikitina, kai jūs kalbat, kad čia visi tiek daug kalba ir aiškina ir po truputį nutraukia tas voratinklius, tą šydą, ne, kad tu kreip į žmogaus galimybės labiau mes pradėtumėm orientuotis, ne, ką jis gali. Ir, bet atsakau, vat konkretus atvejas, kuris visai neseniai prieš kelias savaites nutiko. Tai ačiū Svetlana, ačiū Lina ir aš iš tikrųjų noriu šitą pokalbį užbaigti mintimi, kad menas turi tapti ir jis privalo tapti atviras visiems. Tai aš iš tikrųjų norėčiau nusilenkti žemyn galvą už tai, kad Svetlana ir jūs tiek daug prisidedate prie meno ir prie to atviro meno. Ir iš tikrųjų Lina, kad ir jūs taip pat irgi įsiliejate į meno kūrybą. Tai aš tikrai dar kartą noriu visus paprašyti paploti mūsų pašnekovėms už tai, kad jos prisideda prie atviros visuomenės. Tai ačiū labai. Ačiū Jums. Ačiū.